дуг не машина камбария, е чоро дуг не машина куприне, куприни телефона с телефоня мана боса с е чоро дуг не. Пожурек и мана телефона и шо гали гали, пожурек мане, судушите с екрана се пепрещ, шона и опът с телефон с е чоро дуг не. Пожурек и мана куприне, и шо с гали гали, пожинте мане, книго се пе мирти са свине, пе ги мимо пъти куприне, е чоро дуг не. Аш паликул се ве гали и дуг не, кът я виси гали дума не тейст. Čik visak si mane, įkvėp sekundį ir pradėkim žaist. Per gyvenimą mus moko negalima, kaip sunku džiaugtis, bandau laikyti nerimų. Taip gili liko ežero dugne ir vėl mes ėm čia. Viskas man gerai ir aš turiu svečių, mes kalbėjome senai su likimu kartu, nes pabūti man vienam ir pažadėti kvepo, kai nustos tikėti, aš dar bandysiu tai. Žylis, toks šaunuolis, gražiai šypsena. Ačiū gerai, aš netokia gera. Labas, kuo tu vardu? Emilis. Emilis? Kiek tu metų, Emilis? Septyni. Septyni? Tu atspėjai. Ne, čia matai. Kai turi du vaikučius, jau žinai, kur berniukas, kur mergaitė. Gerai, nereikia. Emilis, šauniai atrodo, šauniai pasirodė iš tikrųjų. Ar jauti, kad fainai? Taip. Ne, aš matau iš tavo veidų, tu taip gerai šypsaisi, gerai nusiteikęs. Ar su tėveliais atvažiavai šiandien? Jo. Ar jie tave labai palaiko? Ar jie tave labai myli? Taip. Ar turi brolį ir sesę? Nu, turiu pusbrolio. Nu? Kur gyveni? Vilniuje, Pilaitėje, Kanto alėja. Kanto alėja, koks numeris? Nu, nesakyk, nepasiduok provokaciją. Palauk. Nesakyk. Kur tėvelis pinigus lepia? Nesakysim. Va. Išauklytas, ne? Gerai. Mes ne vienas nesusukom ir per daug apie tai kažkaip nesinori viniotis, bet man atrodo, kad tau trūksta ekstra 30 sekundžių atlikti dar kartelį šitos nos priedinį. Nes man trūko, atrodo, kad tau trūko to palaikymo, kurio tu nematėjai. Žinai? Gal sunku buvo dainuoti į repuot, į nugaras. Ne? Ne? Viskas. Pabandysime priedinį. Čia yra. Pabandom. Taip. O, su mokytais padainuos. Fine. One, two, three. Kambarys, ežero dugne, mašina kambaryje, ežero dugne, mašina kuprinė, kuprinė telefonas, telefonė, mano balsas, ežero dugne. Kambarys, ežero dugne, mašina kambaryje, ežero dugne, mašina kuprinė, kuprinė telefonas, telefonė, mano balsas, ežero dugne. Man atrodo, kad buvo tikrai jau kitaip, ar ne? Ir gestikulacija, ir viskas vietoj, labai gerai. Man atrodo, tu turi būti scenoje, smagiai judėjai, balsas yra, tu esi labai žavus, bet aš tai kviečiu sugrįžt kitais metais. Dar šiek tiek paauginti raumenį ant rankų, parodyk raumenį ant rankų. Wow. Jis yra, iš tikrųjų, gal aš ir paskubėjau. Bet kitais metais sugrįž su didesnė drąsa, išnaudok visą sceną ir sugrįžk, žinai, su tokiu visiškai plačiai širdimi ir judesiais. Gerai? Tu tikras šaunuolis, sugrįžk kitais metais. Gerai, Emilė? Taip. Ir aš noriu pasakyti vieną dalyką, kad man labai patinka, kad jūs Donatė Montvydai. Šaunuolis. Man tai irgi labai patinki. Klausyk, tai mes, aš jau žinau beveik, kur tu gyveni. Tai tu man gali adresą pasakyti, bet ne dabar. Po to. Gerai, Emilė? O man po to pasakysi, kur tėvelis pinigus slepia, gerai? Nes Lietuvos balsas iš tikrųjų apie draugystę, apie pasimatymus, ar ne? Apie dalinimąsi savo patirtimi. Žodžiu, Emilė, sveikinu, tu man labai irgi taip patinki. Ir man dar maloniau, kuomet tu tai sakai man. Ačiū tau. Ačiū. Iki. Iki, Emilė. Visi plojimai tau. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir būk pirmas, kuris pamatys dalyvių pasirodymus.